Apžiūrėję Vilniaus universitetą, pasukome link signatarų namų. Čia 1918 m. vasario 16 d. buvo pasirašytas Lietuvos nepriklausomybės aktas. Dokumentas, skelbiantis, kad Lietuvos taryba atskiria Lietuvą nuo visų valstybinių ryšių, kada nors buvusių su kitomis tautomis. Ką jūs matysite, tai yra nuotraukos daiktai susiję su mūsų signatarais. Vat ir baldai arba to laikotarpio baldai arba baldai priklausė signatarams. 1795 Lietuva tapo carinės Rusijos dalis. Ir rusai atėjo su akivaizdžiu tikslu sulieti lietuvių tautą su rusų tauta. Mes du kartus sukilom, pirmą kartą buvo kaip bausmė už sukilimą uždarytas Vilniaus universitetas, kuriame jūs ką tik buvote, o po antro sukilimo buvo atimtas raštas. Tai vat, irgi 40 metų mes išgyvenom be lietuviškos knygos ir lietuviškai kalbėti draudžiama įstaigose. Yra ir lietuviai pabunda, akivaizdžiai pabunda tik 19 amžiaus pabaigoje ir 20 amžiaus pradžioje. 1905 metais nepaprastai svarbus istorinis įvykis įvyksta Vilniaus Seimas. Čia filharmonijos, dabartinės filharmonijos pastatas. Tuo metu, kaip jisai atrodė, beveik nepasikeitęs ir štai šitoje salėje 2000 lietuvių susirenka netikėtai didelis skaičius patiems organizatoriams ir jie pirmą kartą cariniai Rusijai oficialiai skelbė, kad jie kovos dėl autonomijos. Rusai įvykdo ne vieną, carinė Rusija vykdo ne vieną gyventojų surašymą. Tačiau 19 amžiaus pabaigoje jau jie klausia, ne kokios mes tautybės, o kokio mes tikėjimo. Visi, kurie atsako, kad yra stačiatikiai, buvo suskaičiuoti kaip rusų tautybės asmenys, o visi, kurie atsakė, kad katalikai, buvo suskaičiuoti kaip lenkų tautybės asmenys. Basanavičius, rašydamas straipsnius šitam Aušros laikraštyje, nelegaliam laikraštyje, aprašo pačius garbingiausius Lietuvos istorijos momentus. Ir taip pat jisai rašo, kad lietuvių kalba iš ties yra visai ne pagonių kalba, o viena seniausių pasaulio kalbų. Labai artima sanskritui. Iš tikrųjų, 20 amžiaus pradžioj carinė Rusija pasidaro mums geresnė, nes pati turi labai daug problemų namuose. Ji pralaimi karą su japonais, atsiranda pas juos socialistai ir žinoma, to spaudimo, kurį jie vykdė, jau tokio aršaus nebegali daryti, o lietuviai inteligentai naudojasi proga. Vat ir tos visos revoliucinės idėjos vakarų Europoje, rytų Europoje, visa tai turi įtaką to meto situacijai. Ir, tačiau 1914 metais prasideda pirmas pasaulinis karas, o 15 metais visa Lietuva jau buvo okupuota vokiečių. Vokiečiai ateina su labai atviru tikslu, kad jie germanizuos Lietuvą, Latviją ir Estiją ir sukurs valstybę tarp rytų ir vakarų ir ta valstybė bus pavaldi Vokietijai. Jie atvirai apie tai kalba, rašo ir uždraudžia visus lietuviškus laikraščius, vokiečiai ateina, uždaro daug lietuvių draugijų. Bet jie leidžia įkurti lietuvių draugiją nukentėjusiems nuo karo šelpti. Ir va šita labai svarbi, labai gausi lietuvių draugija Štralio name, šitas pastatas vadinama Štralio namu, nes priklausė labai žymiems to meto pirkliams Štraliams, lietuvių draugija išsinomavo 3 kambarių butą. Čia pirmas jų kambarių ir mes su jum jau apžiūrėjom tą nuotrauką, čia lietuvių draugijos komitetas. Pagrindiniai asmenys, kurie dirba, ką jie daro, kadangi sudegė namai, badas, tai jie organizuoja prieglaudas, organizuoja valgyklas, taip pat finansiškai remia lietuvius ir
teikė sėklos valstiečiams, kad jie galėtų atsėti savo laukus, nes viskas atimta, vokiečiai viską atiminėjo. Va, ir žinoma, po tą pačią priedangą dirba politinį ir kultūrinį darbą. Va. O vokiečiai atėję, jie lietuvius tiesiog ignoruoja, galima sakyti, nes pirmas vokiečių generolo Pfeilio atsišaukimas, kurį jis iškryjuoja ant Vilniaus miesto sienų, įžengęs į Vilnių, ir ten yra tokie sakiniai. Vilnius vienas gražiausių Lenkijos karūnos perlų. Arba ir baigė savo tą tekstą, te laimina Dievas Lenkus. Va, ir iš tikrųjų susirinkę lietuvių inteligentai mato, kad arba vokiečiai nesupranta, kur jie atėjo, arba tiesiog jau jie kažkokią tai politiką čia rezda. Va, ir šitoj nuotraukoj va, mes matėm Emiliją Vileišienę. Tai jin to susirinkimo metu labai susinervuoja. Net trankosi kumščiu per stalą, reiškia, ir pasijama du vyrus į pagalbą ir nueina pas vokiečių generolą Pfeilį. Ir kai prašoma, išrašo jam tokią karštą istorijos ir geografijos pamoką, kad generolas Pfeilis įsako nuplėšti atsišaukimus nuo miesto sienų. Nepriklausomybė yra mums suteikta aukščiausių jėgų, berods ne žmonių. Taip. Tai įsivaizduot, kaip sudėsto viską. Vokiečiai galėjo žiniaušti, bet jiems ten revoliucija kyla, rusai irgi galėjo, bet pas juos net mes ateinu su savo revoliucija ir va, Lietuva atsiveria, nu, atrodo pats Dievas, taip aš pastumdo visas figūras, kad kitaip neišėjo. Jonas Basanavičius, lietuvių visuomenės veikėjas, pirmasis laikraščio Aušra redaktorius, vienas svarbiausių nepriklausomybės siekėjų. Ir jisai yra pakviečiamas dirbti į Varną. Kad Varna tapo poilsinis kurortinis miestas, čia buvo daktaro Basanavičiaus idėja. Jisai dirbo miesto taryboje ir jis pamatė, kad Varna labai geroj geografiniai padėti. Va, ir kada jis grįžta jam, lietuviai jį labai gerbė tuo metu lietuviai, rodo jam pagarbą, siūlo vadovaujančius postus. Jis atsisako juos užimti, sakydamas, aš jau senas, jūs jauni, aš su jum nepaspėjau. Kartą Vidūnas atvažiuoja į Kauną ir eidamas gatvę, iš tolo pamato, kad ateina Basanavičius. Basanavičius nukelia kepurę ir sako Vidūnai, Lietuvos patriarchas sveikina Lietuvos pranašą. Tai va, Vidūnas yra užrašęs šitas eilutes. Tai yra išlikęs laiškas, kur smulkiai prašo, ką Basanavičius turėtų daryti, kokią ten arbatą gerti, kaip ten kūną savo mirkyti vandenį, kokiam dar kažką. Paskutinį kartą Vilniuje Vidūnas buvo 30 metais. Basanavičius buvo jau miręs ir aplankė Basanavičiaus kapą. Ir matė, per Vėlines tas buvo, ir matė, kaip lietuviai gražiai pagerbė savo mirusius ir Basanavičius, kitus ir Čiurlionio kapas ten yra su kapinėse. Ir Vidūnas tada stebėjosi, nes įtampa buvo visur ta tautinė, čia Vilniuje tarp Lenkų lietuvių, Tilžėje tarp vokiečių lietuvių. Tai Vidūnas vis dėlto taip nusistebėjo, va čia naudai čionykščio. Sako, jeigu kas būtų, jeigu taip Prūsijos lietuviai, kokiai Tilžiai eitų su tokiais transparantais ir taip pagerbtų tokias iškilmes, būtų, tai būtų baisos dalykai. O čia sako, viskas buvo gražiai, nebuvo jokių susidūrimų ir jokių. Va, tai šituos baldus padovanojo muziejui Vaclovas Darmužas, Šveicarijos lietuvis, išpirkęs juos iš vienos šveicarų labdaros organizacijos. O čia yra Šimonio darbas, Petro Klimo portretas. Tai Petrą Klimą dar kai kurie mūsų istorikai vadina valstybės architektų už nepaprastai sudėtingą misiją, kurią jisai atlieka su Lietuvos delegacija Paryžiuje taikos konferencijoje. Dar pakankamai jaunas, jam ir 30 metų nebuvo, kaip jisai atvyko į Paryžių į taikos konferenciją. Ir taikos konferencijai, kaip Klimas sakė, mums reikėjo gauti gimimo metriką.
nes Lietuva buvo išnykusi iš pasaulio, iš Europos žemėlapio, ir tuo metu Europa įsivaizdavo Lietuvą arba kaip Lenkijos dalį, arba taip, kaip Rusijos tautą. Klausi, iš kur? Iš Lietuvos. A kur Lietuva? Taip aiškinti, taip aiškinti. Bet Mabelį žina, Klaipėdą žina. Latvijos nežina, bet Rygą žina. Reiškia jų ribota toks. Buvo atvažiavusi Gimbutienė, tada turbūt gal kai antrą kartą jinai atvažiavo į Lietuvą ir universitete po to buvo enciklopedijų redakcijose, kitur susitikimai. Ir jinai sakė, dabar tik jinai atvažiavusi ir jau jos veikalas apie baltų kultūrą buvo parengtas, bet jinai tik atvažiavusi į Lietuvą pamatė, kas yra ir kiek archeologai yra ką iškasę ir ką nustatė. Ir kad visa tai, ką jinai yra parašiusi, tai, nu, kaip sakyt, visai netitinka. Tai yra tik tai jos, nu, kaip sakyt, tokio prielaidos, reiškia, lyginant su vidurio Europos, reiškia, jos tyrinėjimais. Tai jinai sako, kodėl jūs neskelbėt pasaulį, ką jūs randat. Tai archeologai sako, mes negalim. Rezume galima gi buvo parašyti tik rusiškai. Angliškai negalėjo rezumės parašyti, netgi čia leidžiamose knygose, o išsiųsti į pasaulį negalėjo, taigi tas pasaulis nieko apie mus ir žinot negalėjo.